Jo, po 5 keltis, apie 5 yra ką veikti. Dunojus sužymėtas, dar reikės sužymėti, manau, Skandinaviją, reikės sužymėti Slovakiją ir Nemuno. Bet keltis 5 dar yra niekis, lyginant tai, kad dabar einam pas dantistą. Neišvengiu vis tiek, dantis skauda. Dar man labai pasisekė, kad kelionėje daug problemų nebuvo, nes būtų ragas. Aišku, gal būčiau prasisukęs kur nors Rumunijoje, nes girdėjau, kad ten gerai tvarko. Bet vis tiek reikia eiti. Eina savo, nu ką, varom. Vos nepraėjau. Sveiki, gyvi. Sveiki, aš... Dabar negalima sveikintis, bet rankomis jas sveikas. Sveiki. Nu ką, pasiruošęs? Jo, lyg ir. Nu, matysim, kurios čia man lops taisys, ar dar kažką, ar kanalus trauks. Daug problemų kažkokių, kad čia būtų, kaip pasakyti, uždegimai didžiuliai nematau. Kad čia šitoj vietoj yra sukėtas tas kupojadavimas. Šitoj bus jai paplombo irgi kažkas jau juoduo. Tai visą šitą reikia tarkytis. Tvarkoj. Viskas, šitas dantukas, va, kuris buvo Dunojui. Man pakilės, dabar jau sutvarkytas. Trys skylės ant dviejų dantų. Tai va, skaudėjo jam tau šitą dantį. Čia visur sutvarkyta, šitą pusę ir po šitą plombytę. Irgi buvo karėsas ir sutvarkėm. Žiūrėsim, kaip toliau bus. Tai čia tas, kur tik 30% danties, ne? Nu vainiko, realiai. Čia plomba, o vainiko, kiek liko, tiek liko. Beveik nieko. Viso iki. Čia. 5 skylės ir 2 blombas reikia keisti. Tai dabar sutvarkė 2 skylės, tai kaip ir 3 turėtų likti, bet tvarkant tas 2 dar rado 1. Tai šiandien sutvarkė 3 skylės, nutirpė čia, nosis nutirpus net. Tai dar reikės dar 3 skylės sutvarkyti ir 2 blombas. Tai teks pasilankyti. Nu, bet čia daug kas ateina iš genų, mano dantis kaip pas tėtį, tai silpni dantis. Vas yra pirmasis katinas, kuris praėjo Camino Lituanica su Renaldu. Kietas, 500 km tašėje. Ne, vasio. Ramus kitas. Bet jis atrodo, nori pulti. Jam jau mėgo metą, žinai. Jis jau tuoj mėgos, ne? Nu, žinai, kad jinai 7 valandą vakaro. Ne, nežinau, nes neturiu. Varom į centrą. Okay. Vas irgi galim pasimti. Ant pavadėlio. Pasimtume vasiuką. Iš karto įleisti visur nemokamai. Ot kamera, nesufokusuoja vasės veido. Pulsuoja.
kaip ir Vasės akys. Tai gavau jau kamerą, bet tik tais kamerą ir atminties kortelę, bet dar reikia sulaukti objektyvo. Tai turėtų ančiūti nuotėti objektyvas, bet ir tai, kad filmuoti 4K, tai aš galėsiu filmuoti 4K ir viskas su tuo gerai, bet dėl montavimo, tai aš nemanau, kad mano laptopas galės pavežti 4K montavimo, tai toks planas atsinaujinti laptopą ir dar dėžę, kompą, namų sąlygom, o kelionių sąlygom laptopą. Tai reikės paspręsti, kaip daryti su šitais variantais, kas optimaliausia ir būtų man geriausia. Nes nu, norisi filmuoti viską 4K, vis tiek nemažai auditorijos žiūri per televizorių, ką aš matau iš statistikų, o beveik jau dabar visi telekai 4K. Telefonų gal nėra tiek tas aktualu, bet telefonai, šitie televizoriai, kompiuteriai, tai 4K, nu, vis daugėja ir daugėja, tai man irgi norisi 4K filmuoti ir išgauti maksimalį kokybę, tai reikės spręsti dabar dėl programos, jau atsisinčiau DaVinci, planas mokytis DaVinci, aš jau gabus ant programų, tai turėčiau išmokti per kokią savaitėlę. Ir tada reikia spręsti, ką daryti su kompiuteriu. Dviejais kompiuteriais, tai yra mano tuo laptopiniu, kuris yra namuose, ir tuo laptopu, kuriuo aš keliauju. Bet tie būdų laptopai paveža tik 1080 HD. Tai jas reikės spręsti šitą variantą labai greitai, nes kamera bus, objektyvas bus, viskas bus, bet nu, filmuosiu tuo metu dar tik tais HD, bet noriu perėti viską greičiau 4K. Ne, Vasė. Vasė, nuo mano kalbų jau užmigo. Jau mykė. Tai čia kas? Čia dar paglostai. A, tai džiaugiasi? Nu, kaip ir taip. Bet jeigu už aukšties patampysiu, tai nesidžiaugs? Pamatysim. Pamatysiu, krūvina ranką. Nu, kibiriukas. Jau nebe Škoda? Ne, su šeštu golfičiu dabar. Fancy. Nu, aš taip norėjau, kad ta Škoda atvažiuotų manęs pasimti iš Dunojaus. Ne, Škoda dabar trumpam remontuojama. Čia pas tai dvigubas garažas, ar čia jie visi tokie? Ne, pas mane dvigubas. Na, jis čia kai chata. Galėčiau gyventi. Taip. Kolonkė. Not bad. Jo, garažas gerai. O čia visa artilerija. Damn, o ragausim. Skanau. Tokie atrodo... Nu, interviu. Likau be žado, ta prasme, tikėjausi iš tikrųjų, kad bus kiek smulkesnis o tu. Ne, aš panašiai tikėjausi. Bet pagrindinis principas, mes dėl ko užsisakėm šitą hamburgerį, nes sakė, kad beveik niekas jo nesuvalgo. Ir galiausiai tau vis tiek tenka išsinešti jį namo, dėžutės ir panašiai. Sakom, čia yra 400 gramų jautinos. Skaujimam, mes padarysim. Per padarysim. Aš tėmiau, kad nenusileisti eurimui tik taip, bet. Gerai, ką? Pradedam. Cheers. Cheers.